lapas. Man baisu. Paralimpinis iššūkis grįžta į ekranus. Ir aš, Mindaugas Bilius, su jumis sveikinuosi iš Utenos, Utenio stadiono. Šiandien paralimpinio iššūkio dalyvės, nuostabios disko metikės, Ieva Zarenkaitė ir Oksana Dabravolskė. Šiandien turėsi galimybę pirmą kartą pabandyti mesti diską, nematant, užsidėjus akinius ant akių. Ir kaip tu galvoji, kaip tau galėtų sektis? Na, iš tikrųjų labai įdomu bus pamėginti, nes niekada net nesu mėginusi mesti užsimerkus ar kažkaip kitaip. Mėtom iš kairės rankos, bet užsimerkus nesu bandžiusi, tai iš tikrųjų labai įdomu, labai noriu pamėginti. Tai kaip tu įsivaizduoji, kiek tu galėtum mesti nematant? Na, manau, metimas iš vietos turėtų būti tikrai neblogas. Norėsiu pamėginti ir su posūkiu, tai va ten, man atrodo, bus įdomiau. Su kokiais sunkumais gali susidurti Ieva? Tai pirmiausia, aš manau, kad Ieva susidurs su koordinacijos sutrikimu, nes šiek tiek, kai užsidedi akinius, tai koordinacija be abejo nesutrinka. Jei reikės išmokti, pabandyti į save pažiūrėti iš šono. Nu, vesk man. Tikrai neįsivaizduoju. Eki drąsiai, drąsiai. Čia? Dabar metu ten. Posūkį daryti. Jau yra pradžia mėtyti su posūkiu, treneriai. Tai buvo pirmoji treniruotė. Paralimpinis iššūkis įvyko ir norėčiau visų pirma paklausti Ievą, kokie įspūdžiai? Labai iš tikrųjų sunku, kai nieko nematai, bet tada tau tiesiog, tu bandai įsivaizduotą metimą galvoje ir tada tiesiog bandai mesti, ką matai galvoje. Tai iš tikrųjų tas buvo labai įdomu, bet sunku. Rezultatas tavo buvo 50 m 96 cm. Ar nustebino tave toks rezultatas? Iš tikrųjų nustebino, nes planavau mesti iš vietos, gavosi su posūkiu ir tikrai labai neblogai. Metimą pačią nemačiau, ką jaučiau, nežinau, įdomu bus pažiūrėti filmuotą medžiagą. 31-22. Oksana, rezultatas arti asmeninio, tik 1 cm. Kaip tu pati tai vertini? Vertinu savo šiandien parodyti rezultatą labai gerai, nes šiandien pirmą kartą paėmiau diską po poilsio 4 savaičių. Tai toks rezultatas mane nustebino ir dar šiandien bandžiau mesti iš posūkio, kas man nėra įprasta, nes prieš tai mėčiau tik iš vietos. Tai yra mano nauja pradžia. Tai galėjo įtakoti, kad sektoriuje buvo ir Ieva, ji taip pat metė su posūkiu ir ar tai galėjo kažkokią tai įtaką padaryti tavo rezultatą? Aišku, turėjau įtakos, didelį įtaką turėjau, jautėsi čempionišką stadioną, kur meta Ieva dvasia, jautėsi sveika konkurencija. Žiūrėdamas į jūs, merginas, kaip mėto diską, užsinorėjau ir aš pabandyti. Matyt, geras buvo, nes ranka kaip šiūras buvo.